Sveiki visi dar kartelį visą keišį į jūsų kanalą. Mano vardas yra Beata ir kągi šiandien aš jums filmuoju šiek tiek, pavadinkime, kitokį filmuką, kurio idėją pamačiau prieš keletą mėnesių kanale Emily Noel 83. Tikriausiai jau žinote šią youtuberę ir bent jau kažkas iš jūsų žiūrite jos filmukus. Šią idėją ar šį filmuką jos kanale pamačiau, man atrodo, kad tai buvo šiais metais, gal sausį ar vasarį panašiai, bet kadangi laikas tiesiog lekia, tai tiksliai negaliu pasakyti, bet žodžiu, man, kaip sakant, pasiliko ta idėja mintyse, galvoje, ne, ir aš pagalvojau, kad kažkada nufilmuosiu panašų filmuką šiam kanalui. Ir aš turiu menį, noriu parodyti jums keletą produktų, kuriuos aš įsigijau dėl jų pakuotės, nes jų pakuotė tiesiog labai patraukė mano dėmesį, man labai labai patiko ir aš tų produktų norėjau, dėl to žinoma, dėl paties produkto, bet gal labiau dėl pačios pakuotės. Tad jeigu jums įdomu pasižiūrėti šį filmuką, žinoma, pasilikite su manimi. Taigi, manau, būsiu ne vienintelė, kuri bent keletą produktų šiam gyvenime įsigijo dėl to, kad pakuotė sužavėjo mane, taip sakant, ar ne, na, visiems turbūt pasitaiko. Žinoma, mano kolekcija netokio paties dydžio kaip Emily Noel kolekcija, jinai tiek gauna produktus, tiek pati perka karts nuo karto produktus, tai žinoma, jinai gali parodyti daugiau daiktų. Aš turiu keletą, čia turiu 5 produktus, kuriuos aš jums noriu parodyti ir dėl kuriuos įsigijau, na, visų pirma, turbūt dėl to, kad pakuotė mane tikrai sužavėjo, aš įsimylėjau tą pakuotę, taip sakykim, žinoma, produktas irgi man buvo svarbus. Tai pirmiausia, pradėsiu, pavadinkim, nuo seniausio daikto turimo, kurio čia, man atrodo, kanale niekada taip ir nerodžiau, nes tuo metu nefilmavau čia video šitam kanalui. Tai turiu menį šitą šešėlių paletę iš firmos MAC, buvo tokioj dėžutėj ir tai buvo kalėdinė kolekcija, gal prieš kokius 4 metus ar panašiai, ir iš tiesų patraukė mano dėmesį labai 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 šitą paletę. Jų buvo gal 3, man atrodo, su skirtingom spalvom. Aš išsirinkau šią su violetinėm spalvom, tai parodysiu. Galiu pasakyti, kad iki šiol nesu naudojusi MAC šešėlių, tai šitie buvo pirmieji ir yra pirmieji iš esmės mano turimi MAC firmos šešėliai. Ir galiu pasakyti, kad pakuotė tikrai 10 balų, bet dėja šešėliai yra labai prasti. Ir tas, sakykim, gal numušė man ūpą iš esmės bandyti MAC šešėlius, nors esu girdėjusi, kad iš tiesų kolekcijose esantys šešėliai yra prastos kokybės ar daug prastesnės kokybės negu tie, kuriuos galima, na, kasdieną, sakykime, jų parduotuvėje įsigyti. Tai šį kartą, sakykime, nors įsimylėjau pakuotę šios paletės, bet dėja turinys mane nuvylė. Toliau, kalbant apie šešėlius, parodysiu jums vieną paletę, kurią įsigijau dėl to, kad labai patiko pakuotė, žinoma, kas tos pakuotės viduje irgi man svarbu buvo, ar man patiko, patraukė mano akį, bet pakuotė tai buvo vienas iš tų pliusų, taip sakykime, ne? Tai turiu menį šitą Too Faced paletę, Chocolate Bonbons, šitos neatsimenu, ar turiu apžvalgą, ar ne, nes šitą paletę pasirodė gal prieš kokius 3 metus ar panašiai ir labai tikrai patiko, aš su rožinės, spalvos mėgėja, bet tiesiog patiko tos širdelės ir panašiai, žodžiu. Pati paletė atrodo štai šitai tokia, labiau šaltesnių spalvų, sakykime, šaltesnių tonų ar šešėlių spalvų paletė, ar ne, yra keletą šiltesnių rudų spalvų, bet iš esmės šaltų spalvų paletė ir ją iš tiesų esu naudojusi labai daug, pastaruoju metu jau kurį laiką jos nenaudoju, bet šitą paletę galiu pasakyti, kad manęs asmeniškai bent jau nenuvylė, tai šiuo atveju galima pasakyti, man patiko, nors viena iš priežasčių, dėl kurių ją pirkau, buvo jos pakuotė, bet šiuo atveju turinys jos manęs nenuvylė. Grįžtame prie MAC ir iš tiesų turiu dar du MAC produktus, nes MAC iš tiesų dažnai leidžia savo įvairias kolekcijas, kalėdinės, nekalėdinės ir panašiai. Ši kolekcija buvo nekalėdinė, man atrodo, buvo išlista gal vasarą ar rudenį kažkada prieš kokius irgi 3 metus ar panašiai ir 4. Ir aš įsigijau, dabar tiksliai nesimenu, ar tik šitą vieną daiktą,
ar du, man atrodo, gal du. Bet kažko aš iš tos kolekcijos norėjau ir neradau, negavau, žodžiu. Tai aš jums parodysiu šitą produktą, vieną iš jų lūpdažių. Lūpdažiai man MAC firmos labai patinka iš tiesų. Ir turiu menį šitą kolekciją, kurios pavadinimą tiksliai nežinau, bet tai buvo ta kolekcija, kurios, kurie pakuotės atrodo tokios kaip šlapio, sakykime, nes tarsi būtų su vandens lašais, iš tiesų labai labai graži kolekcija buvo. Šitas lūpdažis, kurį turiu, yra matinis ir vadinasi Enchanted One. Tai toksai nudinis ar ne šiek tiek rusvas lūpdažis, nesu jo lyginusi su Velvet Teddy spalva, bet gal kažkuo panašiai. Tai man labai labai patinka šita spalva, tokia kasdienė, ne tokia kaip šita, bet kasdienė, labai patogi, iš tiesų formulė MAC lūpdažių, matinių lūpdažių, bent jau kiek aš jų esu išbandžiusi, tai dėl šios kolekcijos negaliu skūstis, nors tikrai įsimylėjau pirmiausia pakuotę šitos kolekcijos, o po to jau, sakykime, rinkausi produktus, bet šį kartą, kalbant bent jau apie šį lūpdažį, šitas produktas manęs nenuvylė. Kitas MAC produktas iš kitos kolekcijos, šita irgi buvo žiemos kolekcija, pernai lygtais metų, ne lygtais, o pernai metų, bet irgi nežinau, kaip jinai vadinosi. Tai yra šitas highlighteris iš tos kolekcijos, būtent pernai kalėdinės, taip sakykime, ar ne. Vėlgi, pakuotė mane sužavėjo nuo pirmos dienos, kai aš ją pamačiau internete ir žinau, kad kažko noriu iš tos kolekcijos. Tai aš įsigijau šitą highlighterį, kuris vadinasi Happy Go Dazzlingly. Ir buvo, man atrodo, du highlighteriai, individualus tai pavadinkime, ne, aš įsirinkau šią spalvą tokia, na, tamsoka, auksinė pavadinkime, ar ne, nežinau, įžiūrėsite tą swatch, taip sakant, ar ne. Ir iš esmės galiu pasakyti, kad, žinau, aš jį paswatchinau parduotuvėje ir panašiai, bet galima sakyti, kad labiau suveikė čia būtent tas tas pakuotės faktorius, pavadinkime taip, negu pati spalva, nes pati spalva iš tiesų šito highlighterio netgi šitam kanale labai daug ir nesate gal matę, gal kokį kartą ar panašiai. Aš jo praktiškai nenaudoju, nes jis man nepatinka, bent jau ant mano veido odos ar spalvos, taip sakykime, man nepatinka. Tiesa, buvo kitas highlighteris, labai toks įdomus toj kolekcijai su tokiam rinkinį su šepetėliais, man atrodo, panašiai, bet jis kainavo daug daugiau negu šitas individualus, tai aš to nepirkau, nusipirkau šitą, bet iš tiesų tai, jeigu manęs klaustumėte, ar, pavyzdžiui, aš jį rekomenduočiau jums pirkti, na, jeigu būtų kitoj kolekcijoje ar panašiai, tai tikrai nerekomenduočiau, nes mane bent jau asmeniškai jis nuvylė. Na ir paskutinis produktas irgi bus highlighteris, ne iš MAC firmos, bet irgi aš jį pirkau dėl to, kad, žinom, produktas mano dėmesį traukė, bet taip pat ir pakuoti labai labai patiko, tai turiu menį šitą Anastasijos highlighterį, kuris yra padarytas, išleistas kartu su Amreezy, ar Amreezy, nežinau kaip tiksliai tarti jos vardą. Šitas highlighteris vienas iš naujausių, šiemet išleistas, man atrodo, dar parduodamas. Ir ne tik pakuotė mane sužavėjo, žinoma, taip pat ir tas, sakykime, pas highlighteris, ar ne, ne tiek pati spalva, bet kaip jis atrodo, kaip padarytas, taip sakant, tas paviršius, kuris atrodo kaip smėlio kopas, tas labai labai mane sužavėjo. Šitą highlighterį jau esu naudojusi daug daug kartų, tiek nuotraukose, tiek filmukose, nors gal filmukose ir neminiu to, kaip sakant, šitas tikrai labai man labai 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 patinka, mane sužavėjo ir pats produktas, nenusivyliau, pakuotė irgi nuostabi, turite mano pirmuosius įspūdžius šiam kanale, kuriuos aš jums įkėliau prieš porą mėnesių, gal vasario mėnesį ar panašiai, 2-3 mėnesius ar panašiai, tai žodžiu, šitas tikrai nenuvylė, nepaisant to, kad vienas iš faktorių buvo pakuoti, bet šituo produktu nenusivyliau, o pakuoti, žinoma, yra šiuo atveju tik pliusas. Ir kągi, iki čia tas filmukas, jeigu jis jums patiko, tai parašykite komentaruose ir gal raščiau dar kokius 3-5 produktus, kuriuos aš įsigijau dėl to, kad pakuotė patraukė mano dėmesį, įsimylėjau aš pakuotę, taip sakykime, ir panašiai, likau sužavėta tos pakuotės. Tai tada, jeigu jūs norėtumėte tokio dar vieną produktą, tai paieškočiau tų produktų ir kažkada vėl nufilmuočiau antrąją dalį, tai pavadinkime šio filmuko, taip pat norėčiau, kad komentaruose parašytumėte
kokius produktus ar produktą, galbūt tik vieną jūs įsigijote dėl to, kad sužavėjo jūs jo pakuotė, tai nereiškia, kad produktas jums nerūpėjo, bet tiesiog pakuotė buvo būtent tas pliusas ar ne tas dalykas, kuris patraukė jūsų akį. Tai parašykite komentaruose, užsiprenumeruokite šį kanalą, jeigu nesate dar to padarę, pasidalinkite šiuo filmuku savo socialiniuose tinkluose. Siunčiu daug daug bučių, rūpinkite savimi ir pasimatysime kitą kartą kitame filme.